Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas esate pirmą sykį, malonu Jūs matyti. Ir iškart pasakau, kad šitas video buvo filmuotas prieš mano operaciją, nes norėjau, kad būtų dar keli video lapkričio mėnesio į mano kanale. Tai prieš operaciją pagalvojau, nufilmuosiu, kad įdėti po operacijos, kad turėtumėt kažką pasižiūrėti. Ir sumaščiau padaryti video, kurį jau dariau savo kanale, bet labai daug kas pasikeitė ir iš tikrųjų man pačiai įdomu, ką aš rasiu. Tai šiandien filmuosiu video, kas yra mano, kaip sakant, tašėje rankinuke. Ir aš niekada neturėjau tokio dydžio rankinuko. Pas mane visą laiką būdavo jie mažesni, bet aš dabar atradau, kad šitokio dydžio, nežinau, tokie čia gal skaitos tarp didelio ir mažo, toks vidutinis dydis, kad tokio dydžio rankinukas man labai gerai tinka, nes labai daug kas telpa ir reikiamiausi dalykai, bet man atrodo, kad aš per tą reikiamiausi dalykai pridėjau į tą rankinuką tiek daiktų, kur gal net čia nereikia, bet man pačiai įdomu, ką aš čia rasiu ir kas yra mano tam rankinukė, nes man atrodo, kad aš persistengiau. Tai nežinau, pažiūrėsim, ką rasim. Tai žiūrim, iš pradžių gal parodysiu patį rankinuką. Tai jisai turėjo čia tokį pakabuką su tuo GES skaičiais, metais, nežinau, kada GES gal pradėjo gaminti rankinukus ar kažką, bet aš jį nuėmiau, nes jis labai didelis ir labai braškėjo, bet dabar, kai yra ta mada ant rankinukų dėtis visokius savo charmsus, tai dabar esu įsidėjus šitokį auksinį kaspiniuką, man labai jisai patinka, toks nedidelis, dar gal norėčiau kokį nors šalia pasikabinti kitokį charmą, bet dar nenusipirkau, neradau, tai dabar tokį esu įsidėjusi, man labai patinka kažkoks toks, kaip sakant, suasmenina tą tavo rankinuką, padaro jį tokį, kaip tu nori. Tai pradėkim žiūrėti, ką rasime tam rankinukį, ir aš pradėsiu, čia yra vienas skyrius priekį, kuris taip užsidaro, antras skyrius gale toks pat ir vidurinis skyrius didžiausias. Tai aš pradėsiu nuo to priekinio ir žiūrim, ką rasim. Tai pirmas dalykas, kurį radau, tai yra, kaip pasakyti, talonas pas daktarą. Talonas pas daktarą. Tai jo, gerai. Žiūrim toliau. Toliau turiu savo kvepaliukus, kurie jau į pabaigą. Iš tikrųjų, šiandien dar nepasipurškiau kvepalų, tai galiu tą progą pasipurkšti, nes iš tikrųjų jau gal reiktų, kai baigsis, pasikeisiu, nes turiu kitokių kvepaliukų tokio dydžio, tai gal jau laikas būtų pakeisti. Aš nesuprantu, kodėl jisai, matot, kaip jisai purškia kažkokie tokie tiesi srovė, nenormaliai, žodžiu, bet čia yra Women Secret Intimate kvepalai, jie labai skanus man, jie nėra brangus, bet gerai laiko. Tai aš turiu didelį buteliuką ir turiu tokį mažesnį, vat. Tai rekomenduoju tos kvepalus labai, nes tikrai, kas mėgsta saldžiai ir taip tokį romantišką kvapą, tai tiems patiks. Tai pirmas dalykas, antras dalykas. Toliau turiu šitokį lūpdažį iš Šiglemo ir labai rekomenduoju tokį turėti rankinuke, nes vienoje pusėje yra tas pieštukas lūpų, o kitoje pusėje yra lūpų toks blizgis su spalva. Tai žiauriai gerai, kad turi ir tą, žodžiu. Gali pasirefreshinti savo lūpas. Turi iškart viename 2 produktus. Tai labai gerai. Toliau turiu dar vieną lūpų produktą, kurį turbūt išsiimsiu dabar iš rankinuko, nes man 2 nereikia, bet čia yra vienas iš mėgstamiausių mano lūpdažių, kaip matote jau pabaigą. Čia yra Catrice Drunken Diamonds Plumping Lip Balm. Čia tas, kur šiek tiek dilčia lūpas, bet man žiauriai gražiai šita rožinė spalva ir kaip matote yra tų blizgučių daug. Tai jo, ta prasme, jeigu dar juos pardavinėja, nes nežinau, ar dar pardavinėja, tai tikrai dar kartą nusipirkčiau, kai pasibaigs, nes tikrai graži spalva. Bet aš jau nebegražinsiu šito į tašę, nes šito man pilnai užtenka, tai nereikia krauti. Toliau turiu šitokį, kaip sakant, kvepavimui skirtą
dalyką. Čia yra greipfruktų kvapo jisai ir labai gerai tikrai, kai yra užsikišusi nosis, nori kažką pakvėpuoti arba šiaip kartais gerai žmonėm, kas turi nerimą, pakvėpuoti kažkokį kvapą, sako, šiek tiek pakeičia mintis, jeigu dėl kažko vietoj stresuoji, tik aišku, kai turi nerimą yra gan sunku viešoj vietoj išsitraukti tokį dalyką ir nosį įsikišti, bet jeigu galėtum, tai būtų gal ir gerai. Gerai, kas dar čia yra? O, gerai, kad radau, nes galvojau, negi aš savo rankinukė nebeturiu jokio lūpų balzamo, bet turiu aloe vera, tiesiog paprastą vazeliną lūpom. Tai vazeliną, manau, visą laiką gerai yra turėti rankinukė. Ir paskutinis dalykas tokioj kišenėlė yra guma. Gumotę esu įsidėjusi. Ir gumos irgi, manau, visat labai gerai yra turėti tašėje. Tai susigrąžinu šitos dalykus, talonėlį ir tą kitą lūpdažį palieku, nes nereikalingi. Gerai, žiūrim dabar, kas yra gale. Ok, čia jau prasideda crazy. Gerai, jau matau vieną dalyką, kurį nebereikės grąžinti. Tai turiu čia dezinfekcinį rankų skystį ir pasakysiu, dėl ko jo nebereikės grąžinti. Viskas su laiku. Toliau turiu šitokį rašiklį, kuris, kaip sakant, išsitraukia iš mažos tokios kapsulytės, pasidaro normalus toks rašiklis. Tai rašiklį, manau, irgi labai gerai turėti. Toliau žiūrime, ką turime. Tai kitas dalykas, kurį labai džiaugiuosi, kad nusipirkau, tai yra žirklės, kurios dabar kažkodėl buvo sulipusios. Buvo likučių nuo, kaip pasakyti, nuo juostos prilipinamos, nes dar yra matyt pasilikę, nes dabar nenori atsidaryti. Bet žodžiu, dėl ko gerai šitos žirklės, tai kai kažką reikia atidaryti mašinoje, ar gauni kokį siuntinį ir neprasidaro, tai žirklės visat gerai. Kitas dalykas, kurį turiu, bet pamirštu naudoti, tai yra tie lapukai, kurie riebalą surenka, nežinau kaip pasakyti, nu jo, riebalą su patapšnoju ir surenka, tai jo. Toliau turiu vieną akinių servetėlę valyti akiniam. Irgi nežinau, kad turiu tašėje. Toliau, ką turiu rankinuke, tai yra naujiena, nes anksčiau jokiuose rankinukuose netilpdavo man toks dalykas, bet turiu išorinę bateriją su laidu iškart iPhone'ui, nes iš tikro labai reikalingas dalykas turėti pasikrauti telefoną ir galiu patvirtinti, kad labai reikalingas, nes neseniai turėjau atvejį, kad reikėjo į Priemamą įvažiuoti staigiai ir tą dieną mano telefonas buvo kažkodėl, aš nežinau, gal naktį nepakroviau ar kas, mano telefonas buvo beveik išsikrovęs, o man reikėjo vėlai vakare, kai jau paleido, pasikviesti, kad atvažiuotų manęs pasiimti ir žodžiu, jeigu aš būčiau neturėjus šito pakrovėjo savo tašėje, tai mano telefonas būtų miręs ir būčiau neturėjus jokios komunikacijos su savo artimaisiais, tai labai geras dalykas, tik reikia nepamiršti visat jo pasikrauti namie. Jisai, man atrodo, pakrauna bent vieną sykį pilnai telefoną, ta prasme, čia nėra labai galingas ta baterija, bet tiek te užtenka, kai yra tokios situacijos, kai tiesiog tavo telefonas link mirimo ribos, tai labai geras dalykas, rekomenduoju. Tuomet turiu šiukšlės 2, tai tikrai jau nebeįsidėsiu atgal. Toliau turiu šitokį dalyką ir man rodos jo irgi atgal nebeįsidėsiu, dėl to, kad sakiau, anas lūpdažis man viską, kaip sakant, o dieve, kaip kad neįduodasi, užpildo visas tas spragas. Tai čia yra tiesiog 4 lūpdažiukai. Irgi šiaip geras dalykas turėti tašėje, nes skirtingas spalvas turi, bet, man kažkaip, nežinau, atrodo keistai turėti kelius lūpų produktus tašėje, nes, tiek daug gal nereikia, užtenka to vieno man. Bet aš anksčiau buvau šitą užsidėjusi, negu aną turėjau, tai dėl to matytis ir liko.
Ir turim dar šiukšlių. Žiūriu, ar visą šiukšlę surenku. Taip, turim dar. Čia kažkoks toks spalvotas popieriukas, kažkas matyt buvo. Tai jo, paskutinis dalykas yra šitas, kaip pasakyti, užsivoliojamas aliejukas nuo skausmo su mentoliu, su eukaliptu, žodžiu, čia kai kažką skauda, gali pasitepti ant pečių, pavyzdžiui, ir šiek tiek šaldo, tai čia toks labiau sergantiem žmonėm kaip man, tai jo. Tai atgal keliauja jisai, šitie du dalykai keliauja atgal, pakrovėjas, aišku, keliauja atgal, akinių tas dalykas, šitas keliauja atgal, o lūpdažį ir dezinfekcinis skystį, dezinfekavimo skystį palieku ir pamatysite dėl ko. Tai dabar, pukencijau, tai dabar pereinam prie pagrindinio skyriaus, didžiausio, ir pradedam nuo mano mėgstamiausio dalyko, tai yra šitas maišelis, kuris susipakuoja. Labai gerai turėti maišelį tokį, jisai gan didelis, kai išsipakuoja. Parduotuvėje visą laiką žinai, kad tu turėsi maišelį tašėje visą laiką. Grįžti, išsipakuoji prekes, atgal susipakuoju šitą ir įsimetu į tašę, kad visą laiką turėčiau, nereiktų pirktų vienkartinių ar ne vienkartinių maišelių parduotuvėje, nes nereikia. Tai labai labai rekomenduoju. Toliau turiu šitokią, nežinau, dėkliuką, nežinau kaip kitaip pavadinti. Ir čia šiaip pirkau aš savo moteriškiam produktam, tai tamponam, paketam ir panašiai klotam. Tai viskas čia sutelpa, bet man dar tilpo ir pudrą įsidėt ir šepetėlį mažą. Tai nes aš tikrai turiu riebaluotą odą ir pasipudruot kartais tikrai reikia, tai turiu, jeigu kas, žodžiu, labai labai gerai. Toliau naujas dalykas mano rankinuke irgi yra mano akiniai, nes iki šiol nesu turėjusi akinių. Melas esu turėjusi, kai buvau vaikas, labai trumpai, nes buvo toleragystė, panešiau šiek tiek ir man atsitaisė akis. Ir dabar aš nelabai turiu problemų su akim, ta prasme mano akis gerai mato, man nereikia tų akinių visat. Aš tiesiog turiu astigmatizmą, tai kur šviesos tiesiog įsiskaido, vakare ypač, tai patartina naudoti vairuojant ir panašiai, arba kada pats jauti, kad tau gal reiktų pagalbos, tai jo, nuo šiol turiu akinukus. Toliau turiu lapelį iš Afidėjos, nes neseniai važiavau pasiimti laikmenos magnetinio rezonanso. Toliau turiu šitokią dar vieną dėkliuką, tokį mažiuliuką, ir čia yra tokie dalykai, kurie jau kažkas nutiktų, žodžiu. Čia yra nagų klijai, kai dabar esu neužsidėjus nagų, bet kai esu užsidėjusi labai gerai, jeigu nukrenta koks nagas, kad galiu užsidėti, tuomet yra pleistrai ant kulnų, jeigu nusivarai kulnus. Vat, net nežinau, kad čia yra. Čia anksčiau naudodavau šitą, kaip susidėti paketam, tai įsidėsiu dabar čia. Paketam, tiksliau įklotam. Ir dar vienas pleistras ir maža dildė, kad irgi su nagais čia susiję. Ir nežinau, rodžiau dantų tie krapštukai. Tai jo. Iš tikrųjų, dabar pagalvojau, kad aš galėčiau sutalpinti šitą į aną kitą šitą. Iš tikrųjų, gal taip ir padarysiu, nes tuomet mažiau vietos užims ir atrodys gal švariau, nes jisai tikrai čia telpa. Tai va, sutalpinau. Gerai, toliau turime kiti akiniai nuo saulės. Šitie labai man patinka. O Jėzus Marija. Tik juos reiktų nusivalyti, nes šiek tiek purvini, bet jo. Akiniai nuo saulės irgi labai reikalingi, ypač mėlynų akių turėtojam, nes jautriausios akys saulėje, tai jo, man šakės. Kokias jautrumo mano akis. Toliau turiu dalyką, kurį nežinau, ar laikyti tašę toliau, bet čia yra tiesiog kaukė medicininė. Na, aišku, aš kai dažnai lankausi medicinos įstaigose, tai gal visai ir geras dalykas turėti. Toliau turiu savo piniginę mylimąją Barbie. Perfect dydžio, nežinau, aš visą laiką turėdavau tas ilgesnės piniginės, bet jos man šiek tiek būdavo atrodo per didelės. Turėjau tą mažesnę piniginę,
jinai atrodė, kad galėtų būti šiek tiek didesnė, tai šita yra man tobulo dydžio, tobulos rožinės spalvos ir dar parašyta Barbie, kas man bent jau tai yra labai cute, nes aš myliu Barbie. Toliau turiu tokią gan seną, bet patikimą gumutę, scrunchie tokia, tai gumutės visą laiką gerai turėti. Toliau turiu kitą savo labai mylimą dalyką, tai yra vaistų dėklas. Jo, vaistų dėklas, tiesiog susidedu savo reikiamiausius vaistus, tai čia irgi Sick Girl Vibes, nu tikrai reikalingas dalykas. Ir va dėl ko pasišalinau aną skystį rankom dezinfekcinę, nes turiu šį kartą nusipirkusi tokį. Čia yra arbūzų kvapo ir iš tikrųjų labai kvepia arbūzais. Nu, žiauriai skaniai kvepia, tai ir šitas toks plonas, patogus, tai very good. Tuomet kitas mano mylimas dalykas, tai yra šitos mažos šukytės, bet man jos patinka, kad turi nors kažkokį, nežinau, laikymo tą ir yra tokios kaip paprastos šukos, tai I love it. Turim dar vieną gumutę, bet šitos nebelaikysiu, nes man geriau turėti tą scrunchie. Tuomet turiu vatos gabalėlį, čia 100% kraują ėmė, man kažkada ir pasiliko. Žiūriu, ar nėra kitų šiukšlių. Ir paskutinis dalykas yra mano AirPodsai, kuriuos tai tašėje laikau, tai netašėje, bet gerai turėti tašėje. Ypač man, dėl to, kad kartais, jeigu aš sėdžiu gale mašinos, man gali prasidėti panikos ataka, nežinau dėl ko taip yra. Jau nuo vaikystės šitą turiu dalyką, pati vairuoti, jokių problemų, ta prasme, nėra buvę man panikos atakos už vairo. Aš labai gera vairuotoja, jaučiuosi gerai už vairo ir viskas ok, bet kai esu gale mašinos, ypač nes priekyje dažniausiai nebūna, bet kai esu gale, tai kažkas kartais atsitinka, kad man panika sukyla, tai aš sudedu ausinės, įsijungiu muziką ir tuomet nusiraminu. Tai jie keliauja atgal. Žodžiu, beveik viskas keliauja atgal, tik kaukę palieku, šiukšlės palieku ir jo. Tai viskas labai gerai man čia sutelpa ir dar tilptų, jeigu norėčiau kažką įsidėti, bet dabar kaip ir viskas, ko nori yra, bet, žodžiu, labai patenkinta aš esu savo rankinės turiniu ir, kaip sakant, esu beveik viskam pasiruošusi, bet dabar, kaip pažiūrėjau, pasigėdau vieno dalyko ir turbūt dėl to, kad pasibaigė, tai reiktų dabar, jeigu nuvažiuosi iki parduotuvės, nusipirkti servetėlių mažą pakelį, nes servetėlės labai reikalingas dalykas ir matyt, man pasibaigė ir net nepastebėjau. Tai labai gerai, nes būčiau vėliau norėjus, nežinau, išsipūst nosį, o nėra servetėlių. Tai. Ir kitą dalyką, ką irgi reiktų nusipirkti, šlapias servetėlės, kurios irgi labai dažnai praverčia, jeigu kažką susipurvinė ar kažką, nu žodžiu, 2 dalykus turiu nusipirkti, tai paprastas servetėlės ir šlapias servetėlės. Tai jo, toks mano What's in my bag, kas mano rankinėje, atnaujinta versija, nes šį kartą turiu rankinę, kuri man labiau prie širdies ir labiau viskas telpa, ko noriu. Tai tikiuosi jums patiko šitoks mano video. Jau man ne dabar, kai žiūrite, nes jau po operacijos, kai žiūrite, bet kai filmuoju, man to jau ta operacija, tai stresas, bet nieko. Kaip nors. Tai ačiū, kad žiūrite. Jeigu jums patiko šitas video, būtinai palaikinkit, pasubscribinkit ir paspauskite tą varpelį, kad niekada nepraleistumėt mano video. Taip pat pasiekite mane Instagrame gerda.ris bei TikTok'e gerda.ris. Ten visat jūsų laukiu, o dabar iki kito video.